diena, taip išties esame Litexpo parodų rūmuose, kur šiandien buvo pristatytas pirmasis Lietuvoje pagamintas bio dujomis, taip pat elektra varomas traktorius. Ir kai buvo bandyta važiuoti štai čia šioje erdvėje, jis visiškai nereumojo. O kodėl nereumojo, kaip mums įprasta traktoriui girdėti, mums gali daugiau papasakoti būtent šios iniciatyvos, šio kūrinio idėjos autorius, kūrėjas ir prižiūrėtojas Auga Group generalinis direktorius Kęstutis Jušis. Labadiena. Labadiena, sveiki, malonu matyti jūs. Taigi, pirmasis klausimas, tikriausiai daugumai kylantis, kodėl nereumojo tas traktorius, kaip mums įprasta? Šitas traktorius nereumojo todėl, kad jis yra pilnai elektrinis traktorius, bet papildomai turi dar ir biodujų gamybos elektrinę, kurie gamina elektrą. Tačiau šiandien elektrinė buvo neįjungta, dėl to jūs negirdėjote garso. Jis šiandien važiavo elektra, nes viduje patalpose nesinorėjo skleisti triukšmo ir dujų. Ir tiesiog šitas traktorius yra padarytas tam, kad naudotume ne dizeliną, o kad galėtume važiuoti ant karvių dujų. Neveltui, štai čia jums už nugaros ir stovi karvutė pastatyta, jie įprasmina tai, kuo būtent ir yra bus varomas šis traktorius. Yra ir bus. Jo, pakviesime už keletos mėnesių. Šitos dujos jau yra pabaigtos fabrikos statybos ir bus gaminamos. Iš karvių mėšlo bus gaminamos dujos, kurios varys šitą traktorių ir dėl to išvengsime naudojimo dizelino. Ir tai yra būdas, kaip daryti maistą tvaresnį, kaip daryti maistą su mažiau poveikio į klimato kaitą. Dabar mes klausome, ką jūs pasakojate ir galvojame, kaipgi nutiks, kaip užpildyti tasias talpas, juk biodujų degalinių dar nėra. Geras klausimas. Kaip tik šiandien visi čia tikėjosi, kad pademonstruosime mūsų technologiją, kaip iš šito traktoriaus vidurių išvažiuos kūro kasetė, kurioje yra metanas. Šitas metanas bus pumpuojamas šitose gamyklose ir pristatomos į tiesiai ūkius ir ūkiuose nereikės turėti jėgai pripildymo stotelių, kurių neegzistuoja. Tačiau šiandien visi pamatė ne kūro kasetę, o pamatė kūro šaltinį. Iš ko tas metanas bus gaminamas. Tai šio toks troškio toks taim. O kūro kasetės tarsi baterijos bus keičiamos? Iš tikrųjų, galima bus ir baterijas vietoje karvutės įstumti ir dujų balioną, nes traktorius yra pilnai universalus, jis gali važiuoti ir elektrą, ir dujomus. Na ir smalsu yra tai, ir bene didžiausias pasiekimas yra tai, kad nuo pirmo varžtelio iki paskutinio šis traktorius yra sukurtas Lietuvoje. Kokia buvo toji kelionė, kada jį prasidėjo? Kelionė buvo ta, kad mes norėjome nusipirkti kažkokių panašių traktorių ten, kurie gal jie ir neturi 12 valandų darbo laiko, bet jie vis tiek buvo dujiniai traktoriai, tokių prototipų buvo. Bet mums jų tiesiog nepardavė, sakė, jūs vieninteliai čia norite ir mes negaminsime jų, nors 100 norėjom nupirkti. Todėl mes sakėm, užsispyrėm, sakė, žiūrėkite, jeigu mes tiek turim tikslą padaryti tvarų maistą, tam tvariam maistui reikia pakeisti dizeliną į kitą kūrą. Tai 30% emisijų mūsų sudaro dizelinas. Jeigu mes jo neišspręsime problemos, tai kaip tą maistą padarysime švaresnį, tvaresnį. Štai dėl ko pradėjome kurti traktorių, nes negalėjome įsigyti. Dabar matome, kad turime galimybės šitą technologiją ne tik naudoti savo, bet pasidalinti su aplinkiniais ūkininkais, bet išeksportuoti iš Lietuvos kaip sprendimą ir kaip pasaulio sprendimą. Jūs visą komandą pristato kaip vyriausiai inžinierių šio traktoriaus, bet komanda buvo platesnė, didesnė. Kiek žmonių dirbo, kad jis štai per vienerius metus būtų galimybė įstebėti jau važiuojant į laukuose? Žinot, jeigu būčiau technologijų bendrovė, tai man labai lengva būtų greitai surasti inžinierių. Aš norėčiau pakviesti visus Lietuvos protingus žmonės, inžinierius, kurie norėtų jungtis prie mūsų komandos. Yra labai daug galimybių ir labai daug atvirų pozicijų, nes mes norime toliau vystyti šitas technologijas. Ne tik šitą, kurią jūs čia pamatė. Yra dar kitų technologijų, kurios padės išspręsti klimato kaito iš maisto gamybos. Tai kiek žmonių darbavosi? Mūsų R&D komandose dirba daugiau kaip 25 žmonės. Dalis dirba prie traktorių, dalis dirba prie kitų projektų. Na ir tikimasi, prasidės masinė gamyba. Kada tas etapas, kada jau galima tikėtis jų gausos važiuojančių ir štai išriedančių, atstovaujančių visame pasaulyje Lietuvą reprezentuojančių? Manau, kad jau dabar mes kažką nuveikėme įdomaus pasaulyje.
pirmo prototipo pristatymo, kada dar nebuvo masinės gamybos ir nebuvo fabriko gamybos, 170 pranešimų pasaulyje išėjo ir 25 pasaulio valstybėse. Mes truputėlį galbūt nesuprandame mastelio ir problemos masto. Klimato kaita pradėjo stiprėti, kai klimatas šyla greičiau, kiekvieną dieną vis greičiau. Ir reikia daryti sprendimus šiandien. Jeigu norime savo vaikams ir anūkams palikti tokį pat pasaulį, kaip atėjo mes ir radom, tai reikia veiksmų ir darbų šiandien čia ir dabar. Tą mes ir darom. Ir kada planuojama masinė gamybė pradėti, ar jį planuojama? Masinė gamybą pradėsime dar šiais metais. Ačiū Jums labai už pokalbį. Štai taip, Litexpo parodų rūmuose buvo pristatytas pirmasis Lietuvoje bio dujomis bei elektra varomas traktorius. Džiugios naujienos. Grįžtame į studiją.